Tai pasak nuo stigmenos. Tai, žodžiu, dažniausiai pas mus veikia tokia logika. Aš pajuntu, kad kažkio šalis reikalinga. Dažniausiai apie tą šalį nežinau nieko, bet tada pradedu truputį domėtis, sužinau, kokie draugai yra ten keliavę ir kažkas paprastas detalės pasitikslinu. Tai su Jordanija buvo taip, kad mano dvi draugės buvo. Sužinojau, kad ten yra saugu, lengva patekti ir labai įdomi šalis. Nu ir tada sėdau ieškoti bilietų. Man pasakė, kaip rasti tos pigesnius. Ir aš radau, nu ir nupirkau bilietus. Nu ir tada aš kitą dieną Sauliui sakau, Sauliau, mes čia skrisim kovo pirmą dieną į Jordaniją. Ir kokia buvo tavo reakcija? Ir aš atsimu, kaip tik tuo metu aš buvau pilna, nu, inercijų darbų, dėl to, kad mes ten filmą pristinėjom kartu su Olegu. Ir aš kaip pirmą kartą reagavau iš tikrųjų vidui, kad į kokią mes čia šalį skylę skrisim. Nors tuo metu supratau, kad Beatą reikia labai mandagiai priimti ir jo, labai faina, labai jėga. Ir aš tą bandžiau prisiminti, kiek aš draugų turiu iš Jordanijos, tai supratau, kad vieną. Bet iš tikrųjų tas draugas, draugė, kurią sutikau irgi vienose dirbtuvėse, tai labai paliko didžiulį įspūdį, labai šiltą. Tai va, tai tada jau supratau, kad viskas bus gerai. Mm-hmm. Yeah. Nes tai buvo mums su Maroku. Aš kažkaip Saulį pasakiau, kad reikia važiuoti į Maroką ir jis sako, o kodėl būtent į Maroką gali man pasakyti, nes jis taip labai logiką vertina ir logiškus argumentus. Ir aš jam sakau, Saulį mane ten kviečia. Aš manau, kad ir mūsų pats pirmas dalykas yra tai, kad Beta keliauja grinai jausmais ir tai, kaip ką jinai nori patirti, jinai taip pajaučia, o aš esu tas žmogus, kuris labiau viską sudėlioja į racionalius dalykus, yra mašinos, nuomai, ten kiti... Navigatorius, ja, ten tas... Šiaip ir kartu, bet vienas iš esminių dalykų, dėl ko aš dievinu keliauti su Beta, kad, pavyzdžiui, aš esu kartais žmogus, kuris jaučia, nu, žino, kur galima nukeliauti, ką reiktų pamatyti. Nu vis tiek, kad pajaustum kultūrą, nu tai yra tai turistinės vietos arba tam tikri taškai. Bet pavyzdžiui, Beatos dalykas yra tai, kad jinai mėgsta keliauti istorijom. Istorijom tai reiškia, kad jeigu mes einam apsigyventi tam tikroje vietoje, tai mes neįsim tokį viešbutį, gal 5 žvaigždučių. O mes būtent apsistojom pas beduinus, kurie yra vietiniai gyventojai ir jie gyvena su visa šeima ir tam pasirodo, kad visa šeimos tam kieme gyvena. Tai va. Tai yra. Jo, aš dažniausiai kažkius darau nepopuliarius sprendimus, kur arba labai prašausiu ir tada reikės ilgai atsiprašinėti ir pati gailėsios, bet dažniausiai tai išeina nu, į pačią geriausią formą. Tai. Ir man yra smagu Saulium dėl to, kad jis man tai leidžia ir dar pagiria mane. Tai kai mane pagiria, tai aš ir toliau tada darau dar drąsiau. Jo, jo. Fainai. Aš galiu parodyti. Atsidarau kompiuterį, reikia susikyti vietą. Sakau, Beata, aš ją nesikišau, pavyzdžiui, jeigu mes jau galvojom, kad keliausiu kaip Beata. Sakau, šauk. Vėlė. Ir jinai va taip žiūri, taip suvasi, aš noriu va čia. Čia, gerai, aš padėmus, sakau, taip toliau, bet nu, ten šauk, ir va taip. Tai nu, va, aš kažkaip labai stengiuosi intuiciją, bet tai labai sunku paaiškinti. Dažniausiai pasteisna ta intuicija vis tiek. Jo, ir pavyzdžiui, kai mes važiavom į Jordaniją ir į tą Petros miestą, kuris yra vienas iš pasaulio stebuklų, man staiga vidinis balsas sako, kad reikia imti ne viešbutį, o reikia imti Airbnb ir dar, kad būtum vienam name su vietiniais. Aš kažkodėl taip pagalvau. Ir radau Airbnb už 15 eurų nakčiai su beduinų šeima, su visom istorijom. Mūsų kambarys neturėjo durų, tik užuolaidas. Tualetas buvo kaip mano mokykloje, nežinau, kokie buvo jūsų, bet ten, kur reikia tūpti. Nu ir žodžiu, viskas taip, kaip jau esame atpratę, ten po langais klykė mulai naktį, bet mes buvom labai laimingi ten. Taip. Ir įsivaizduokit, pavyzdžiui, sakot, nu, megoti su beduinais, atvažiuojat į Petrą, bet pasirodo, kad jums nereikia važiuoti, da būtent Petros mieste, jūs ten važiuojat į vietinį kaimelį, kuris yra iš jūsų kažkoks labai mažiukas, ir mes ateinam į kiemą ir ten, vat, nėra jokių, kas pasitiktų žmonių, yra tik 270 mečiai. Kurie sėdi kambaryje, sako, jo, jis čia. Ir jie, kas yra įdomu, kad tie beduinai, jie kalba ne žodžiais, o veiksmais. Atsigerkit arbatos. Jie sako, drink tea. Jo, ir viskas. Jo, ir tu ten sėdi, ir tu nesupranti, kas vyksta, bet tu realiai, kol pabūni gal 40 minučių, supranti, kad taip viskas ir ten pas jos veikia. Mhm. Tai jie jau tuo metu mus labai šiltai priėmė, mums viską parodė.
Ir iš viso, visa kultūra yra grinai, kad tu užuot gavęs tokį gal komfortą, kurį tu esi prastai, nu kur mano kambarys, Wi-Fi ir toliau, tai tu viską ten gauni palaipsniui, tik tai ateina su tam tikru mentalitetu. Ne, tai čia gal buvo įdomiausia, tam buvo ant lovos, bet nors jie patys, ta vat, moteris, kurią 70 metų bešimą, ji dabar yra po operacijos ir jai reikia miegoti ant lovos, bet jai labai sunku ant jos miegoti, nes jis nepratus. Jis visą gyvenimą miegojo ant olos akmenų ir jai keista tas čiužinys, jai yra pernelyg minkšta. Yeah. Ir vyras dar šalia. Jo, šalia jos lovus, nes jinai, nu ten buvo konfliktas tarp jų kažkada įvyko ir jinai pasakė, kad tu nebeįeisi į mano miegamąjį ir nuo tada jis yra tiesiog kaip šuo prie jos miegamojo. Tai. Tokia didelė meilė. Jis laiką vaikšto ir numiega laukia prie jos prie durų, nes ją labai smarkiai myli. O kai jinai pasveiks ir grįš į Petrą ir miegos oloj, jis irgi eis ten pat ir miegos prie jos olos. Kiekvieną dieną eina jo po 3 km iki olos, jo pasie. Nu, va čia yra įdomi. Aš galiu pasakyti, kai pirmą kartą atvykom į Eilatą, mes tiesiog patyrėm tokį, kad kur mes čia esam, labai nepatiko ir kokiai čia norėjom, nu, Išsinešdint, Jordanį, bet kai mes skirtam Jordanijos sieną, mes labai džiaugiamės, kad mes buvom Izraelį. Kad mes pagaliau grįžtam į Izraelį. Bet labai sunku nelyginama, aš manau. Čia tokie skirtingi dalykai, nu pavyzdžiui, kai pirmą dieną buvom jau Akaboj, tai iš Eilato perėjom sieną ir esam Jordanijos pirmo mieste. Mes sėdėm, žiūrim į tą Eilato pusę, nes ten matosi ir galvom, kaip gerai, kad mes čia taip gera, čia taip laisva ir saugu. Ir kažkaip šilta, visai kitokie santykiai, nėra to laukinio tokio turizmo, kaip Eilatė. Bet tą dieną, kai mes iš Akabos į Eilatą grįžom, aš galvau, pagaliau galiu tos šortus užsidėti, pagaliau galiu kitaip jaustis. Nes vis tiek, nu, arabų šalyse vakarietėms moterims reikia prie daug ko prisitaikyti ir aš tai nesu prie to pripratus. Nesu pripratus galvoti, ar čia ne per atvirai apsirengiu, ar ne per nelyg aptemtai. Bet tai iš esmės nešokiruoja. Aš esu pripratus prie to ir Marokė. Tiesiog tai yra kita kultūra. Ir tu ją turi gerbti. Ja reikia gerbti ir jinai nėra nei kažkokia blogesnė, nei geresnė. Tiesiog kitokia. Bet kas bet gal mums neįprasta? Ai, kai tas papasako apie remontą. Nu jo, ten, kai Akabui paskutinę naktį mėgojom, 12 naktį žmogus nusprendė daryti remontą, bet ar visai, nu, visiškai jis grežė sieną. Griovė gal sieną. Ir čia vyksta viskas, kai tu mėgi viešbutį. Ir tu atlai ne viešbučio, ta pagrindinė, nežinau kaip svedinasi. Menedžeris tas vadybininkas. Jis menedžeris, jo, vadybininkas. Tai jis paskui pasikalbėjosi, tai jis pasakė, nu, tas remonto žmogus, kad jisai dabar turi daryti remontą, nes dieną dirbo. Sako, tu ko nors mėgis, sako, jis prekeivis yra ten, jo, pardavinėja rūbus ir jisai, nu, jis dieną prekiauja, tai jis neturi laiko, kada jam remontuoti, o jam reikia suremontuoti. Jo, ir dar vienas dalykas, ką norėčiau pastebėti, kad labai yra įdomi dalis visa, kai Eilatas ir Akaba yra praktiškai tas pats miestas, kuris net primina šiek tiek situaciją, kur ir buvo Berlyno siena, nes tai yra tiesiog siena, kuri perskiria tą miestą. Ir realiai, kai tu keliauji, tai tu, jeigu iš Izraelio keliauji į Jordaniją, tu patinki minus 15 metų atgal. Bet kas yra įdomu, kad tuose minus 15 metų atgal žmonės yra visiškai kitokie. Jie yra žymiai šiltesni, jie žymiai daugiau bendrausitim, negu tai būtų Izraelį. Tai va čia yra labai įdomu, kad tai net nelabai galima lyginti, bet kai tu pabūni ten, tai viskas pradeda taip ir miksuotis, kad net negali paaiškinti, kas yra geriau ar nėra geriau, nes ir ten yra plius ir minus. Iš esmės, tai aš supratau, kad man Lietuvoje geriausia. Taip. Galiausiai aš sėdėjau ir galvoju, bet tau ir ten nelabai galiausiai patinka ir nuo to pavargsti ir tada galvoju, ai, man Lietuvoje gerai. Bet kai Lietuvoje būna ilgesnį laiką, irgi nervina, nu taip. Kad intensyvu, nežinau, tau kaip vairuot papasakok, gal tas irgi vairavimas kitoks. Nežinau, bet vairavimas mums ne ta... Šiaip bet man ten tai lenkia per dešinę, net aš nevairuodamas suprantu, kad taip, ne, okei. Okay. Aš manau, kad tu tam tikru atveju vis tiek pavargsti. Labiausiai tai pavargsti, jeigu tu keliauji dažnai... Nu, mes, pavyzdžiui, mamą, kai mes atvažiavom į sosnę, mes dvi dienas tiesiog buvom viešbutyje, nes mes jau buvom tokie pavargę nuo ne tiek
kultūrinio net viso skirtumo, bet nu, mes labai daug irgi skiriam laiko nu, visoms turistiniam vietom, bet labiausiai aš atsimu, kai mes net išėjom iš viešbučio ir per 15 sekundžių gavom tokį žvilgsnį. Nu, tiesiog privažiuoja mašina, tokie du vyrai ir taip kažkaip nužiūri mus. Nučekino. Pačekino ir nuvažiavo. Yeah. Ir mes taip, o. Ir mes jau buvom gal šitiek pavargę nuo tokio jo, kad mes neturim tos jau vidinės galios taip smarkiai adaptuotis ir būti arabų šalyse. Ne dėl to, kad ten yra kitaip, bet tiesiog tu esi ten vis tiek svetim šalis. Ir jo, ir tai yra šiaip iš tikrųjų labai naudinga patirtis, nes tu supranti kaip žmonės, kurie iš tų šalių čia atvažiuoja, irgi kaip jau jaučiasi. Ir aš manau, tai yra labai labai jo naudinga patirtis. Tai gal nemaloniausias buvo, kad aš taip plačiau papasakosiu tą įvykį, kad žmonės nesusidarytų tokios neigiamos nuomonės apie šalį. Tai buvo, kad mes buvom jau po Wadi Rum nuostabios dykumos, kur nakvojom dykumoj su beduinais, po visų šokių, dainų, istorijų apie tai, kaip nugalėti skorpioną ar kaip, jeigu jis tau įgelia, tai ką reiktų daryti. Tai buvom tokie jau labai apšilę tada. Buvom, nakvojom tam beduinų kaimelėje prie Petros. Žodžiu, tokie nuostabūs, svetingi žmonės ir aš jau irgi buvau labai atsipalaidavus ir mes važiuojam tada į Amaną, jo, ir į sostinę Jordanijos ir mes sustojom degalinį, kuri jo, yra tokia kuri civilizuota, visi, labai tokia kaip Circle K, tai visi, visiškai civilizuota, ten net su prekybos centru. Didelis puikiai ledų pasirinkimas, bet jau ten įėjusi į tą degalinę matau, kad dirba vien vyrai ir jie į mane kažkaip labai žiūri ir aš vis Sauliu sakau, Sauliu, nesitrauk, prašau, nenuik, būk šalia manęs. O Saulius irgi jau buvo atsipalaidavęs ir ten, nu, kodėl čia Beata panikuoja, nu, turbūt taip galvoja, ką čia, be, tiesiog, ką čia mane taso? Aplinka net nesusitikė tokios progos jo, pagalvoti. Bet aš jau kažkaip keistai jaučiaus ir tada mes ėjom į tualetą, kuris yra kitam pastate negu degaliniai. Ir Saulius nuėjo vyru, aš nuėjau moterų ir moterų tualete buvo vyras valytojas, kas irgi mano žvilgsnį taip sustabdė sekundį, bet vėliau aš prisiminiau, kad viešbutyje tie žmonės, kurie tvarko kambarius, yra vyrai ir ten dažniausiai tas valymo paslaugas atlieka vyrai toje šalyje. Tai irgi pagalvojau, o kaip įdomu, dar tada pagalvojau apie, kad Lietuvoje situacija yra kitokia, galbūt pagalvojau apie lyčių lygybę ir taip toliau, nu ir tas, žodžiu. Ir kai išėjau iš tualeto, ten prie kriauklio stovi ir tas vyras vis dar valo ir jis taip žiūri į mane. Bet aš galvoju, nu gal, nu visą laiką va taip kovojate intuiciją su protu. Galvoju, gal čia viskas tvarkoj. Ir jis man rodo į muilą ir kažką sako. O Jordanijoje aš pripratau, nes žmonės yra labai svetingi ir faini ir jie visai ką rodo ten. Drink tea ten, imk žieptuvėlį, imk cigaretę. Nu ir jie tau visą laiką parodo, tas yra faini. Ir jis man rodo į muilą ir aš galvoju, kad čia taip pat. Aš paimu tą muilą ir sakau šokran, nu ačiū, ir plaunu rankas ir jis tada pajuda link manęs ir griebė man už užpakalio ir aš taip išsigandau, aš pradėjau klaikiai klykt, tikėdamasi, kad Saulius išgirs ir atlieks, bet nu, žiūriu, kad jis neatbėga ir aš pradėjau save ginti, ten kažkaip lapnoti ore, ten jam per galvą, per pečius, bet irgi nubijau jį sužeisti, nes nu, aš nenoriu, aš netoks žmogus, aš nenoriu nieko sužeisti. Ir tokia pirma situacija gyvenime. Ir net nežinau, kaip joje elgtis. Kiti sakytų, ten reikėjo spirti, kiaušti. Bet aš tai nenoriu. Nu, man šlykštų, jeigu aš jam kažkokį sukelčiau skausmą. Man pačiai tai šlykštų yra. Ir žodžiu, ir mes kažkaip tame tokiame kovos, su kurį atsidūrėm koridoriui. Ir tada aš jau labai sunkiai atsimenu. Tada Saulius gali papasakoti, nes man buvo klaikus šokas. Jo, aš nelabai supratau, kas įvyko, nes sakau, net negalvojau laukti Beatos kaip moterį tualetą, nes nu, tai yra arabų šalis ir pakankamai tas atskirtis lyčių jinai yra jaučiama. Tai atrodo tai šiek tiek keistai. Bet Beata atsigavus po šoko, kol man pradėjo paaiškinti, kas įvyko, aš dar bandžiau angliškai sušnekėti ir paklausti, kas įvyko iš viso. Ir išreikalauti iš to žmogaus atsiprašymą. Tai tuo metu jau mes atsidūrėm vienas yra su aštuoniais arabais. Jo, ir nu, buvo labai liūdna situacija, nes joje aš jaučiausi šiek tiek, nu kaip,
ne tik įbūtins, bet nelabai įgalus ką padaryti, bet aš paprašiau jo, kad jis atsiprašyti. Bet jau buvo išėjęs. Bet aš nuėjau, nes kai taip įvyksta, tu taip. Nenori tą žmogų daugiau niekada žiūrėti. Jo, jo. Ir pavyzdžiui, ir aš daug apgalvau šitą situaciją, kai mes sakom, kodėl merginos ten patyrusios kažką tokio nesikreipia į policiją. Nu, tu tiesiog nori pabėgti iš tos, nes tau yra taip šlikštų. Ir atsiprašau, kad pertraukiu, bet tiesiog buvo klaikiai tokia emocija, kad aš nebuvau... Aš gal 3 valandom kokiam atsijungiau visiškai emociškai. Vėliau sėdžiu, staiga žiūriu, kad mano ledai ištirpo, kuriuos nupirkom, o Sauliau suvalgyti. Yeah. Ir aš sakau, o tai tu suvalgiai savo ledus? Ir jis sako, ne, tu suvalgiai. O aš net neatsimenu, kad aš suvalgiau ledus, bet turbūt tam buvo streso, kad viską pradėjau gert, valgyti. Ir, ir tada mes po tos situacijos 2 dienas tiesiog nusprendėm gulėti viešbutyje. Amane, nes buvo baisu, atsirado tokia neapykanta visai šaliai, pyktis kažkoks, bet vėliau išjautėm tai ir tikrai praėjo, nes mes sutikom kokius 20 nuostabių žmonių, ir kurie mums buvo labai geri, ir čia vienas tiesiog toks... Jo, čia šios kelionės buvo tiesiog 5 minučių akimirka, kuri, jeigu tu ją, nu, taip sureikšimtum, tai iš tikrųjų, nu jo, tai buvo baisu, bet... Tai nėra visas veidas šalies. Ir kartu aš supratau, kad labai gerai, aš galiu apsigint ir supratau savo silpną vietą, kad kojos nejudėjo. Kitą kartą reikės ir kojas pajungti į darbą. Ir supratau, kad visai ir galiu klikti labai gerai, kas irgi gazdina. Tai supratau, kad yra privalumų. Ir aš manau, kad šitą visą situaciją dar parodė tiesiog vieną dalyką, kad aš bent jau ką jaučiau, žiūrėdamas tam žmogui į akis, ir šiaip, kad Jordanijoje yra daug labai žmonių, kurie tiesiog yra antroji klasė metą mokyklą, ir jie yra dauguma neįsilavinę. Ir tai kartais parodo, kaip jie gan tiesmukai žiūri tam tikrus, nežinau, veiksmus, nes mes ir teko patirti tokių bandymų apgauti pačioje Petroje. Bet, tai bet yra... irgi, o Lietuvoje, žinai, nu, kaip? Jau. Nes Lietuvoje aš tokių dalykų nepatiriu, bet o kiti žmonės gal patiria. Aš esu žinomas žmogus, tai aš savaime gal šiek tiek esu apsaugota ir turiu daugiau galios, bet o kaip kiti žmonės? Manau, kad čia irgi daug kas įvyksta. Jau. Tarpusavio santykiai. Yeah. Kaip problemų irgi turėjom. Man labai patiko suprasti pagaliau, kad mane žiauriai erzina Beta. Yeah. O labai, manau, Beta irgi buvo gerai, kad jinai manimu sugebėjo irgi nusivilti. Ir aš manau, kad kelionės, kai mes kalbam, kad juos atvart išvažiuojam tą lėktuvą ir įskrendam, jau prasidė kelionė, ne tada prasidė kelionė, prasideda jau nuo bilietų nusipirkimo, kai tau reikia pasiruošti, kelionė jau prasideda, kai tu jau grįžti, reikia adaptuotis. Bet tas yra didžiausias grožis, nes mūsų didžiausia užduotis, kuri teko mums abiems, tai išbūti kartu. Ir successfully we made it. Wow, nu tai jų labai daug. Tai yeah. Wadi Rum, raudonoji dykuma, yra yeah. labai svarbus dalykas. Ir per Airbnb irgi radom vietą, kur apsistoti, tai pas yeah, Mohamedą. Kas yra įdomu apie tą Wadi Rum, kad jūs įsiduokit, jūs atvažiuojat į raudonos dykumos tokį rezervatą, kuris realiai, tu sėdi džipą ir tas džipas yra iš tikrųjų tavo laivas ar kokia jachta ir tu varai pro tą visą dykumą, ten apie 15-20 km ir nuvažiuoji tam tikras palapinės vietas, kur tu gali net pats saulėlydžio stebėjimas ant uolos, jo. Bet tai yra visiškai neįkainoma patirtis ir ten žmonės gali važiuoti savo noriauti, kas yra iš jūsų, man tai nerealu. Jo. Nu, ten tiesiog yra kaip Marsas, raudonas smėlis, didelės uolienos, nu, tai. Labai fainai. Jo, nes, pavyzdžiui, po mūsų kelionės už dėl Elonas Muskas atvažiavo, būtent. Jo, jo. Ir aš Sauliui sakiau, bent kažkur mes Eloną aplenkėm, bent kažkur pavyko. Tai, o tada yra Petra, nu, tai vienas iš pasaulio stebuklų. Tai aš galvojau, kad Petra yra tik 2 tie žymiausi pastatytai, kurios visi deda į Instagramą. Bet iš tikrųjų tai yra visas miestas, su tom būtent olom, kur gyveno žmonės, ten vyksta toks gyvenimas. Ir tie beduinai, kurie ten gyvena ir joja tais mulais labai greitai ir ten varo agresyvų tokį turizmo biznį, jie atrodo kaip Karibų jūros piratai, tikrai turi tą make-upą, juodai tas akis ir raudonas karas. Ir man beduinai sakė, kad Karibų jūros piratai nuo jų ir nusikopijavo. Ten vyksta, verda toks veiksmas. Jo, tai yra nesuvokiama, nes realiai
Nu, mes dabar vat, tas pats, jeigu palyginam Kauną arba kokį, šiaip Kauną, manau, dydžią ir šiaip ir Vilniaus galėtų būti, bet tas pat, tu eini, tu žini žalos ir tu matai tiesiog olose visą, kaip čia, monumentinių gyvenamųjų namų kvartalą. Kaip Fabijoniškis, nu. Jo, ir ten dėl to taip vyko, nes ten anksčiau buvo vandenynas ir tos olos buvo praskalautos ir buvo labai lengva iškalti akmenyje būtent gyvenvietės. Tai ten yra, ten yra nuostabu ir tada dar negyvoji jūra man padarė didelį įspūdį, nes ten... Vėliausiai jūra. Jo, ir ten taip juokinga, nu mes... Nežino paskestas. Jo, niekaip ir ten plūdurėj, nu ir taip juokiamės. Tai yra tiesiog juoko dozė, nes tu atini jūrą ir tu nesupranti, kaip to ten būti, nes tu realiai, ar jeigu būni ant nugaros, arba būni ant pilvo, tu vis tiek kvartaliojas tai. Ir tave kelia, ir tu sakiau, tiesi kvailai, nes tu nei neskesi, nei tu plauki. Tai. Man tai buvo labai juokinga ir labai miela. Taip, nu ir tada... Ir tada daug vietų praleidom. Ten buvo dar Mujib, jo, kurį Mujib, mes nenuvažiavom. Bet mes dar buvom Jeruzalėje. Bet apie Jordaniją kalbant. Nu ir maistas ten labai nuostabus ir pigus. Ir pavyzdžiui, ten Kempinskį apsistojom vienai nakčiai, leidom savo prie negyvosios jūros. Ir ten Kempinskis ten pigiau kainuoja kažkaip, negu būtų jaučiu Izraelyje. Tai irgi visai geras tipsas. Nes tenais nelabai gali, man atrodo, kadangi arabų šalis, tu negali su bikiniu būti prie jūros, tai renkiesi tada kažkokį privatų tokį. Ir tai tą Kempinskį atvarius, aš tokia, can I wear bikini here? Ir jie, yes, you can, really, I can, like this and this. Ir jie sakė, jo, kad gali, ir aš ir tai jau ir dairiausi. Nu, nes jau buvau įbauginta. Jo, ir šiaip dėl maisto mes nevasai, nes Jordanija yra tokia turtinė. Tarsi, jeigu vat, mes dabar esam gailai ir vat, užsakytume nu, už 40 eurų, tai ten tu gali tą patį maistą už 6 eurus. Už 5. Nu, tam pilnas. Ir baba ganuš, aš gyvenime nesuvalgęs, nežinau, žinau, kas yra baba ganuš, bet skaniausias yra Jordanija. Nu, toks kaip, nu, ne kaip humusas, nu, žodžiu, toks padažas, tu irgi tepėjai. Jo. Nu, tai aš falafelius visai, ką humusą, nu, mano maksimiausiai dalykai. Saulius su mėsos daugiau valgio. Taip. Bet ten fainai, ten ateini į restoraną ir klausi, kokia tai, kokia dydžio porcija. Ir jisai Sauliui sako, tu parodyk savo pilvo dydį. Ir Saulius taip išputė ir tas sako, tau bus gerai, tilps. Tai va, taip va. Toks geras humoro jausmas. Arba buvom kavinė ir ten grojo James Blunt and You Are Beautiful ir aš irgi pradėjau dainuot kažkaip mielą. Ir tada jisai ateina jau irgi dainuoja ir mes kartu dainuojam. Ir tada jis bėga greitai kitą dainą užleidžia ir stebė, ar aš žinau žodžius, aš dainuoju ir jis vėl dainuoja. Ir žodžiu, taip kokiu 15 dainų. Žodžiu, vietiniai pakankamai draugiški. Oi, visiškai labai, labai, ne ta žodis, ten visiškai. Ir jie kažkaip gyvena čia ir dabar. Mes kai akabai atvažiavom į restoraną, nuėjom patį pirmą, mums moteris, kuri buvo 65 metų, tiesiog pakvietė mus prisėsti prie stalo ir savalgti, bet mes net, nu, nesupratom, ką jis. Jis įrodo į savo agurkų lėkštį ir sako, ateikit, va, imkit. Valgit, jo. Nu. Kuri valgo tiesiog nu restorane, kartu tiesiog viena, bet va. Jo. Nu, tai... Tai tokie dalykai kažkaip labai labai įkvėpia. Ir kad jie, nežinau, pavyzdžiui, visi vakare ateina ir žiūri į tą jūrą ir rūko kaljaną ir tiesiog stebi saulėlydžius. Jiem labai svarbu saulėtikiai ir saulėlydžiai. O mes, kada paskutinį kartą atkreipiam dėmesį į saulėlydį ar saulėtikį, nu nelabai jau. Jie arčiau gamtos visiškai. Ir man dar kas labai patinka, nu ypatingai Jordanija ir kitose arabų šalyse, tai angliškai vadinasi chanting, bet gėdojimas yra iš mečečių. Nes tai gėdoja šešis kartus per dieną, man rodos, ir pavyzdžiui, gėdojimas vis pirmas yra ketvirtą rytą. Tai aš nežinau kaip, bet tai yra, tu taip pripranti prie to gėdojimo ir jis yra toks gražus, kad tu net atsiklinksi ryte ir turi visą pilną dieną. Ta prasme, tavo, tu net pats nepasakai, kaip tavo režimas pagal gėdojimas dėlioja. Mes, pavyzdžiui, su Beata jau aštuntą. Anksti labai keldavomės ir anksti eidavom miegoti. Taip, bet tai yra visiškai. Nu, aš nežinau, nes yra nerealu sulipti ant namo stogo, bet kokiam, nu, daugiausia visų tų viešbučių tu gali. Ir kai tu įsidėlio mieste, tu giri tiesiog tokį nerealų aidą to gėdojimo ir tai yra, wow, aš viską įsirašiau, tai man labai patinka. Ir pavyzdžiui, ką aš pagalvoju apie islamą, nu, tai mes, aišku, mūsų šalyje yra tos islamofobijos, bet man atrodo,
tas geras musulmonas, kaip ir geras krikščionis, yra pats nuostabiausias žmogus, kurį tu gali sutikti. Bet kadangi, kaip ir tarp mūsų, yra supuvusių krikščionių, kurie visai netinkamai interpretuoja ir kurie religiją panaudoja savo piktiem kėslam arba naudai, taip pat yra ir tokių musulmonų. Bet žmonės, kurie tikrai sažiningai ir nuoširdžiai išpažįsta Koraną, tai nu, yra tokie žmonės, kur nors prie širdies glaus. Ir kaip Mohamedas, mūsų labai geras draugas švedaram, pasakė, kad sako, visi tos pačios širdis ir protai tik skirtingos religijos. Mm. Nu, jis labai gražiai, nu, nes labai, labai, labai. Ir tas Mohamedas, o dieve, yeah. nu, jeigu ką iškirps, nu, jis nuostabus jam kiek, 25, tėvai jam liepė jau vesti, jis galvoja, kad dar per anksti, nes jisai planuoja pastatyti dar antrą palapinių tą gyvenvietę Vadirame ir taip išplėsti savo verslą, tada pastatys namą ir tada jisai, kai jau nu, turės kur pakviesti savo būsimą žmoną, tai tada jisai ves. Ir aš sakiau, kad kai jau jis bus pasiruošęs, tai yra tokia programa Tinderis ir jis nežinojo apie ją. Aš sakiau, nu, kad nueisi ten, kur bus Wi-Fi'us, tu prisijungsi ir tu galėsi rasti. Ir jisai atsiminė. Ir tada dar labai jokingai jis bandė nusipirkti, nu čia juokais. Mes ten sutikom toj palapinių jo vietai, Ispanė, kuri keliavo su tėčiu. Jose jo. Jo, labai fain. Patricija ir Jose, mes su jais labai sudraugavom ir kartu ten. Ir tą turą darėm, ir nakvojom, ir šokom kartu. Nu ir kitą rytą tas Mohamedas rodo Jose tėčiui, kiek kupranugarių, nu, už kiek pirks. Ir tas tėtis angliškai nesupranta ir jisai, nu ne, nu nesutinka su tiek. Tada tas rodo, nu daugiau, daugiau ir rodo ir dar mano draugą duosiu. Ir tas draugas sėdi, kodėl aš? Jis tiek, kad nesupranta. Jo, jo, jo. Ir dar buvo kinietis, kuris irgi labai fainas buvo prie mūsų ir jis ten dirbo su bitcoinu. Aš paskui, vadžiau Mohamedui paaiškinti, kas yra bitcoinu, kad tai yra daug pinigų. Ir nauja valiuta. Ir sako, nieko, sako, mes turim savo kupranugarius. Kad jo bitcoinai ganosi dykumoje, sakė, kad dykuma yra jo banko sąskaita ir ten jis deda bitcoinus. Jo, yeah, tai man buvo labai jokingai tas. Jo, labai jokinga suprasti, kokiam mes iliuzijų pasaulyje gyvenam. Kaip tai yra nereikšminga tenai, kai tu esi dykumoje ir bandai paaiškinti, dėl ko tu nervinais praeitą savaitę ir jam, ir jis taip tada juokiasi. Nu, ten, pavyzdžiui, nežinau, sakėm kitiem beduinam, ten, kaip Saulius sakė, aš daug followerių turiu ten Facebook'e ir Instagram'e, jie net, nu, nelabai žino ir jie, jo, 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 ir kodėl tai yra svarbu ir tai taip juokinga. Nes jie absurdas, nu. Ir mes jau bandėm dar sugalvoti, ką mes galėtumėm parekomenduoti, pavyzdžiui, mėgojimą beduinų kaimelinės. Įsidokit, nu, kai miegi dar naktį, tai tu girdi asilų, vištų gėdojimą, tada šunis loja dar. Erelis. Erelis ir šitas, jo, kadžiu. Ir pavyzdžiui, mano rytas, kai buvo, kai aš atskeliu beduinų kaime, aš valo pusačius ir man kažkas iš kairės kliu, visiškai taip. Ir aš atsisugu ir už manęs yra 3 metrų yra erelis, jis sakau, literally erelis, jo. Ir jis buvo alkanas. Sako, nieko tokio, jis tik alkanas, tai nekaip dėkis. Ir aš stovau, o jis buvo po tokio dydžio ir tu pastebi mane kaip jis augo. Ir labai piktas. Tai va. Tai kiekvieną dieną, labai daug. Ai, kad visi yra Mohamedai beveik, kuriuos sutikam. Jo, šiaip. Pačias pirmas 3 dienas mes sutikom tiesiog 4 Mohamedus, kurie buvo visi Mohamedus. Ten, vat, kai važiuoji į Vadiramą, tu turi pasakyti jiems, pas ką tu važiuoji, nes nu, negali savarankiškai, tu turi į kažkurį kempą važiuoti. Ir aš sakau, tai mes pas Mohamedą. Ir jis sako, which Mohamed? Mohamed brother, Mohamed friend, Mohamed ten tas. Father's cousin, Mohamed. Ir jo, jo, jo. Ir aš, I don't know, Mohamed. Ir jisai taip, o. Bet nu, radom kažkaip. Gal nustebino, kad tą sieną labai lengva pereiti, mus visi taip gazdino. Ajo, čia tai taip peščiom. Ėjom, saulė švietė, paukščiukai čiulbėjo ir Jordanijos pusėje dar tai buvo, kad sėdi tie pareigūnai savo langeliuose, rūko ir rodo, eik tu. Mes atsimėjom, mes kai keliavom, dar kas yra įdomu, kad tiek daug žmonių, kurie gal net nelabai žino, ir nėra buvę Izraelyje arba Jordanijoje, jie mus taip pradėjo gąsdinti ir ten įtikinėti, kad ten yra nesaugu taip toliau. Ir čia yra kažkokio, nu, rimtai, nes mes, kai kirtom sieną, tai buvo absoliučiai tiesiog
fainas pasivaikščiojimas. Jo. Ja. Ir iš karto taksi laukia Jordanijos pusėje tavęs. Ja. Ir ten nustatyta kaina ir jie tave nuveža, kur tau reikia. Ta. Tai ten jokių problemų nėra. Bet dažniausiai numėgsta žmonės gazdinti, nes jie gal patys nenori keliauti, nemėgsta. Visada yra rizika visame kame. Tai, bet, žinom, kol kas viskas tvarko. Mm. Nu, tai, tai tas vaturas, aš tai labai rekomenduočiau pavadiram. Čia su džipais jau važiuojant. Tiesiog tu visą dieną važiuoji per visą dykumą su džipais. Tada pramoga palauk. Petrai, ką nors darėm? Petrai, prašyčiau, maldauju, nelipkit ant asiliukų. Nes man taip gaila asiliukų buvo. Ėjau ir verkiau ir tada ėjau ir tiek pykčio prikaupiau ir jau norėjau sakyti tiems turistams, kad stupid idiots. Nu, nes... Sėdėjo amerikietis, kuris du kartus yra didesnis ir storesnis už tą asilą ir tas Tomo siliukui jo linksta jau jo kojytės. Nu tai jeigu tu bent paeitum kažkiek, tai ir tau jau būtų sveikiau. Nu, nes ten tikrai daug reikia eiti ir lipti, bet nu gal kažkaip. Taip, įsidok, kad asiliukas, jeigu yra trys Gedimino kalnai ir visiškai tokie laipti kaip yra ten, tai jie vat lipa tokiais laiptais, žmonių laiptais. Ir tie sėdė, nu, nežinau, mane labai erzina tie tokie, nu, nežinau, abejingi tokie turistai. O dėl pramogų, kas mes, nu, bet aš žinau, čia ne Jordanija, bet Raudonoji jūra mes pabandėm nardymą. O, pamiršau jau visai. Tai wow. Galiu papasakoti, čia labai gerą istoriją, kad mes nuvažiavom, čia buvo į Latviją, Zvedį, bet mes nuvažiavom paplaudimį, kuris nėra iš tikrųjų išvaizdus toks. Mes matom, kad ten daug nardo žmonių. Nėra išvaizdus, tiesiog matosi kalnai, labai graži jūra. Bet... Ir mes atvažiavom iš minus 15, ten jau buvo plus 28. Bet šiaip nieko ypatingo tiesiog. Ne, nu, kai su tokį būna ten štai smėliukas, taip toliau. Ir aš atsimenu, kad Beata man 2 valandas tiesiog čardo tarmazino smegenis. Tarmas. Sako, varom panarit. Ir aš, pavyzdžiui, aš visai norėčiau, bet aš žinau, ką tai reiškia. Nu, nes tai yra pakankamai atsakinga ir, nu, ir baisus dalykas. Ir aš taip buvo, jo, bet žiūrėk, nu ką mums dabar mokėti čia 200 šekelių, tai yra 7 eurų vienam žmogui, kad pažiūrėtume į smėliuką, kuris yra, va, nu, čia... Nes prabau. Jis atvarė ir jis žino, kas ten yra. Žmogus tiesiog žino. Nu ir galiausiai aš tada sakau, nu gerai. Varom, nes čia dabar buvo dar ilgų įtikinėjimų, ne tik mūsų. Aš ilgai įtikinėjau ir žinai, kas tave labiausiai įtikino, aš zyziau, nes pati irgi bijau nardyti, niekad nenardžiau. Nu, bet ir aš tada sakau Sauliui, sakau, gerai Sauliu, tai pasakyk, ką mes šiandien čia galėtumėm nuveikti įdomesnio negu nardymas. Pasakyk, ir jisai, nu gerai, einam. Ir įsivaizduokit, nu ir mes gavom visi ten instruktažą, žmonės tikrai žino prie nardo, kad ten gali sušnekėti, kaip reikia. Ir kiekvienas jam pasuodė instruktorių, nu ir mes einam ten net. Uždėjo tas statinės, kur aš net laikau ir ten krentu į kitą pusę. Kur tavo įjimas 10 metrų užtruko, jo. 3 minutės. Jo. Ir kas buvo įdomu, kad mes kai neriam, aš pradėjau nesuvok, kas vyksta, nes pasirodo, kad mes esam prie pagrindinio Raudonosios jūros koralų rifo. Kur dabar viskas, ką matėm, aš tik galvoju, kad tas sapnuoja, nes tu matai vien žuvikus nemo, violetinė žuvis, visus kvepuojančius koralus ir tu šitiek nesupranti, kas vyksta. Bet tiesiog smėliukas. Jo. Ir tada, nu nes aš nežinau, ir paskui aš tik išėjęs iš papalimų supratau, kad ten yra Red Sea, nu, Raudonos jūros koralų paplūdimys. Ir dar už net ten 200 metrų yra, kur su delfinais gali nardyti. Tai šiuose buvo, nu, atsimum tą dieną, mums toks sprogo smegenis, mes nieko negalėjom daryti. Negalėjau ir kitą dieną negalėjau, nu, nes tai yra kaip į kosmosą nuskrist. Nes mes vaikštam žemė ir neįsivaizduom, koks yra ten pasaulis, po vandeniu. Ir aš tai... Su vandeniu tik neseniai pradėjau draugauti, tai man čia ir aš su ta instruktore, mes ten leidžiamės į apačią ir aš galvoju, o dėl kaip baisu, ir ten reikia visi kai kvepuoti ten. Ir aš pamatau kokį įspūdingesnį vaizdą ir darau taip, ir pamirštu kaip kvepuoti, ir fuck, ir tada galvoju, nebesistebėsiu ir tiesiog darysiu taip. Ir tada aš susitikau su Saulium po vandenį. Ir tai buvo problema, nes jis tapo draugeliais kažkaip su instruktorium ir jie ten prikolino žaibus daro po vandenį. Su instruktorium, tai aš tada atplaukė Beata ir mes esam kokie 6-7 metrų po vandenį. Ir jis prie pat manęs. Jo, ir aš sakau, Beata, žiūrėk, geras bajeris. Ir aš taip pradedu bezdėti ir blububu, blububu, blububu.
Ir Beata visiškai facepalm. Ir aš jį taip žiūriu ir galvoju, o viešpatie, kokia nelaimė, kadangi jis nuplauks, nes čia man jau tikrai baigsis blogai, aš esu -6 po vandeniu ir jisai dar čia rodo kaip bezdėti, nu tipo šeštos klasės bairį, kas yra pavojinga mano gyvybei, nu nes negali juoktis. Taip, bet mano instruktorius visiškai taip darė. Jo, ir jie juokiasi ir tada instruktorius, va taip klausia, ar tipo, jis rodo man ar okei ir aš rodo okei ir tipo varykit. Tai va. Jo. Galvojau, gal yra kažkių lietuvių arba pažįstamų, nes Jeruzalėje jaučiau, kad tikrai tas miestas yra tas, kur mums reiktų paaiškinimų daugiau iš vietinių, bet neradom ir tada per Airbnb radom nuostabią močiutę Hani, kuri mus priėmė ir jinai papasakojo plačiau ten visokių dalykų. Pavyzdžiui, ten ryte yra baisiausia sirena. Ir ten Saulius atbėga laiptais, aš stoviu ir jis sako, prieina ir sako, don't worry, it's Jerusalem. Ir kai ten būna tokios sirenos, tada daug žmonių su ginklais vaikšta. Jo, man tai buvo didžiausias šokas, įsivaizduokit, mūsų amžiaus grupės žmonės, tai yra nuo 20 metų iki 25, nes Izraelį moteris iki 2 metų, vyrai iki 3 metų kariuomenė yra, bet visi, kurie sėdi Instagram'e, tam pačiam Tinder'is vaipina, jie yra su automatais šio. Ir tu vaikštai ir taip, nu, aš labai bandžiau suprasti šitą jausmą, ką aš jaučiau, bet aš jau Jeruzalėje jaučiausi saugiai pavojingai. Tai vat nežinau, kaip tai suderinti, bet vat taip ir tu jautiesi. Kad iš tikrųjų yra saugu, bet ir tie ginklai visur yra patikros. Pavyzdžiui, mes einam į prekybos centrą, bet kur kokį didesnį sugrimą, visur tave patikins kaip oro uostą. Jo, tas yra. Ir dar buvo, kai mes buvom Jeruzalės tam senamiestyje, ten tas turgelis, ir stovim ir tokį vyrą užkalbinom, ten klausėm, kurią pusę eiti beigeliu, ir mes stovim su juo šnekamės, jis fainai jokau ir stigamus apsupa tokie pareigūnai su liemenėm, su beretėm, su visko, su ginklais, ir taip apsupa, ir aš taip išsikandau. Ir klausiu, ar tipo, kas čia yra, ir jie kažkaip sako... This is a checkpoint. Nieko, jūs tiesiog stovite ant checkpoint. Ir nesako, nei traukitės, nei nieko, bet tiesiog apsupa mus. Nes ten yra tiesiog Jeruzalės senamės, tai... jo, vien lyga, kad turi suvokti Jeruzalė, kad ten yra arabai krikščionis, paprasti krikščionis, tačiatikiai, tada protestantai. Žydai, ortodoksai, musulmonai, dar tie armėnai ir visi yra vienam, nu, va tokiam kaip Vilniaus senamesti ir dar yra, pavyzdžiui, bažnyčios, kurios yra miksuotos tų religijų ir, pavyzdžiui, mes kaip krikščionis mes negalėjom patekti tam tikrų metų į musulmonų vietą. Ten, kur mečetai yra jums. Jo, nes ten vyko, ir ten yra va tokie dalykai, kurie, nu, Jeruzalėje tu supranti, kad ten niekados nebuvo stabilu, bet jau. Jo, dėl to, kad... Nu, visi, tai yra šventas miestas ir kad ir kokią tu uždės valstybės vėliavą ir kad ir kas, bet ten visos religijos visą laiką buvo ir tai yra, manau, tiesiog neįmanoma. Nu, bent ką aš jaučiau savo patirtimi būdamas ten, jo. Nu, jo, viskas normalu. Mums lietuvim tai nėra problemų. Nu, turime dėl to, kad mes krikščioniai ir tai sutampa su testamentu, aš kaip suprantu, jeigu aš nenusišneku. Bet jo, mums problemų nebuvo. Jo, ir moterim ir atskirai, vyram irgi atskirai, jo. Buvo ta pasprėjai. Jo, buvo. Bet mane iš karto išstumė turistės iš Azijos, nes jom reikėjo labiau sukišto savo lapelius. Ir taip grinai alkūdė mane išstumė, tai aš neilgai pastovėjau. Vyrų pusė, aišku, buvo mažiau žmonių kažkodėl. Moterų pusė buvo visiškai sausakimša, bet mane tai aplankė žmonės įvairiausius jausmus įvardyje, net nu, kurie net nėra religingi, kad kažką pradeda purtyti ten drebulys ar šaltis kažkas. O aš ten atėjau ir mane apniko tokia ramybė, man buvo taip gera, kad aš jaučiu, kad aš tiesiog galiu ten sėdėti, nu labai ilgai, dvi dienas kokias galėčiau, nes tiesiog yra labai ramu ir gera būti. Jo. Nu ir labai šiaip svarbus, manau, nesvarbu ar tu tiki ar netiki, bet tokį objektą, nu, net ne objektą, kaip religinį tašką aplankyti yra labai svarbu, nes tu jauti labai stiprią tų žmonių, kurie jau
jau šimtus metų dar, nu, labai stipri energija. Tiek ir kultūra, drabužis ir kaip žmonės ten yra sukaupę, tai labai yra, jo, tai paliečia. Aš nežinau kodėl, bet aš net apsiverkiau prie rūdų sieną. Nu, nes mane taip palietė. Na, lyg, bet vyrai gi neverkia. Ai, atsiprašau, tai jo, aš neverkia. Jis tikrai neverkia, nes jo, ten tiesiog ar iš moterų pusės ašaros atskrido per vėją. Bet labai, labai jo, šiaip Jeruzalė yra intensyvi šiaip. O tu tikriausiai... Geras klausimas. Labai šiaip. Ir kiti buvo geri, tikrai nesakyčiau, kad prasti. Tai, šiaip buvo labai svarbi. Aš atsimenu, kad man buvo labai sunku adaptuotis, kai aš grįžau čia. Ir ilgą laiką dar nu, negalėjau kažkaip ramiai būt. Ir atsimenu, pirmą dieną po kelionės man reikėjo važiuoti į Rimi. Tiesiog savanorių prospektą ir aš įvedžiau Rimi Kaune. Ir taksi vairuotojas atvažiavo ir sako, o toli važiuosim, nu į Kauną ir aš ne, man čia į Vilnių. Tai buvo vat tokių kažkių dalykų. Bet turbūt kažkas pasikeitė. Ir, bet tokius va, vidinius pokyčius labai sunku protų suvokti, juos gal kiti gali pastebėti. Šiaip aš tai jaučiu, kad aš tapau ramesnė, bet aš nežinau, ar po kelionės, ar po visų jau kelionių, ar tiesiog, kad jau gyvenimas apdaužo ir tada truputį nusileidi ant žemės. Ir anksčiau aš didžiavausi, kad esu tokia ateistė, bet aš tikrai nebesu. Ir aš tikrai tikiu, nėra, kad aš priskiriu save kažkiai religijai, nes tiek daug matyti susipainiojusių žmonių religijose. Nu, dėl to aš nenoriu su jais kažkaip būti viename. Bet aš tai tikiu, kad yra dalykų, kurie yra aukštesni už mus ir ne viskas yra mano kontrolėje. Tai man tai labai padeda. Ir dėl to, vat, pavyzdžiui, raudų siena, jeigu anksčiau būčiau galvojęs, kokia raudų siena, nesąmonė kažkia. Dabar mane gal kaip tik traukia tokios vietos, kur susibūrė žmonės, kurie labai tiki ir kurie nu, ne vien protui atsiduoda. Tai mes pasirenkam kartais viešbučius, bet viešbučiai, aišku, jie ir brangiau kainuoja. Nežinau, jeigu aš būčiau milijonierė, gal aš visai kitaip, iš viso gal su jumis net nekalbėčiau galiausiai. Nežinau, gal viskas būtų kitaip, bet kartais rinktis ne viešbučius priverčia ir finansinės aplinkybės, nes aš tai mėgstu pataupyti. Geriau man išleisti tada pramogom ar kažkiem kitiem dalykam. Amane pasirinkom viešbutį, nes reikėjo pailsėti, reikėjo dviesi pabūti. Bet viešbutis yra izoliacija ir tu nepažįsti tada kultūros, su tavim bendrauja personalas mandagiai, nu tu nematai jų veidų, asmenybių, o kai tu apsistoji Airbnb, tu gali paklausti, tu matai, kaip tie žmonės sudeda šaukštus, ką jie gamina, kas yra jų šaldytuve, kokios muzikos jie klausosi, ką jie žiūri per televizorių. Tai yra daug platesnis toksai pajutimo dalykas. Nes, pavyzdžiui, man trūksta žinių daugeliu klausimų, bet aš kaip jie susirenku per patirtis ir per žmonės. Man daug geriau yra, aš daug labiau pasitikiu žmonėm ir jų patirtim negu kažkam žiniom. Tai, o kodėl tu meilė? Gal tau kaip tik patinka viešbučiuose ir mes nuo šiol galim gyventi atskirai kelionėse? Ne, manau, kad reikia balansuoti. Jo, aš dar vat galvoju apie tą klausimą, ką ta kelionė man, pavyzdžiui, labiausiai net palietė. Tai yra vat tas viena iš kelionių, kur visą laiką grįžti po kelionį, ypatingai tas šiltus kraštus, galvoju, oi, dabar aš viską pradėsiu daryti, nes jau vat, pakankamai skiriau laiko savo ir pasibau, pakeliau ir pamačiau kitus pasaulius, bet po šitas kelionės aš buvau visiškai pavargęs, visiškai dužęs ir tikrai net apie kūrybą net nėra tokio, nežinau, net minčių. Bet kas buvo įdomu, kad aš, būdamas net Jordanijai, aš pajaučiu vieną labai tokį dalyką, kad visas turtas šalies buvo žmonės, kuriuos mes sutikom. Žmonės, kurie bendravo, kurie priima, kurie tiesiog džiaugiasi, kad tu esi. Nesvarbu, koks tavo statusas, kas tu esi. Nu, jeigu nežino nieko apie tai, bet jie tiesiog džiaugiasi bendraudami su tavim. Ir pavyzdžiui, aš nežinau kodėl, bet šiek tiek susitapatinau tai su Lietuva, kad tai buvo pas mus irgi 97-35 metais, kai, nu, arba dabar nuvažiuotum kokį kaimą, irgi tai rastum.
Ir kad mes irgi tarsi tai prarandam, nes nesu, kad tai yra vakarų pasaulis kažko blogas, bet kad mūsų vertybės, kad mes galim vis dar turėti labai šiltą kontaktą, tai man labiausiai va, tas gal palietė, nes aš tai supratau, kokius aš turiu nuostabius draugus visų pirma, kaip aš juos myliu ir kaip aš juos turiu tiesiog turėti, nes tu tai matai tiesiog realiai, kai tai vyksta labai daug metų. Kitas dalykas, kaip labai gražiai žmonės tarpusė bendrausiu šeima, kad šeima yra irgi labai didžiulis prioritėtas. Ir aš pamačiau, kad aš tos dalykus tarsi ir buvau irgi pametęs. Tai vat man labai tai irgi davė daug. Jo, nes labai labai myliu dar dėl to tokias kelionės, kad mes kai gyvenam tarsi irgi nu, vakarų, tokiam kosmopolitiškam pasauliu, yra labai daug dar kitų pasaulių, kurie irgi jau veikia ir tūkstančius metų. Ir iš jų irgi labai galim daug išmokti, tai man tas labai reikia. Daug kur mes ir važiuojam ir į Maroką kartu, tai va čia yra irgi labai didžiulis turtas, nes ten žmonės vis tiek, jie turi labai stiprų ryšį tarpusavį, tai kas yra labai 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 didžiulis talentas ir menas. Jo, ir pavyzdžiui, mes pabrėžiam, kad o dieve, koks vargšas vaikas, jo batai ten skilėti, bet kad jis eina laimingas, kad jisai gyvena šeimoj, kur yra mylimas ir visi yra artimi ir jis pažįsta savo senelius, prosenelius ir kartu su jį žaidžia. Man atrodo, kad tai yra svarbiausia. O aš keliaudama po arabų šalis pamatau, kokie iš tikrųjų, nu mes esam vargšai, nes o kas yra mūsų kultūra, kuo mes taip, pavyzdžiui, kuo Lietuva skiriasi nuo Latvijos, Lenkijos, mes prarandam tą kažkokį savo skonį. Jo, koks skirtumas, jeigu tu nusipirksi, nu, ten gerą mašiną ar gerą būtą, jeigu tu vis tiek būsi nelaimingas. Ir vat būtent tas laimės faktorius, jis yra, nu mes kai grįžo, mes iš viso, mes su Beata, klausėm tokio gero popso namuose, popso, šokom. Vien popso, jo. Mes visiškai kitoje energija. Ir tu jauti tai, kad atėjo iš labai daug žmonių santykio. Nes jie turi mažiau, bet jie yra, nu, tarsi, įsivaizduokit, jeigu mes jau kalbam apie beduinus, kurie gyvena su ereliais ten, visgi, nu, tai ant kiek tai yra turtingas gyvenimas. Tai vat jo. Ir metėm rūkyt? Jo. Jo. Bet Jordanijai buvo galima rūkyti visur, tai mes rūkėm ir viešbučio kambarį, bet taip prisirūkėm, kai net smirda jau tavo odą ir metėm rūkyti. Jo, nes aš tiesiog nesupratau jau tada, mes jau ten, su rūkymu buvo labai geras dalykas. Jo. Tai vat mes jau, kai išėštis video, mes jau mėnesį nebirūkom. Bet aš mūkau, kad mes tikrai dabar jau labai ilgai nerūkysim, nes ir sportuojam labai smarkiai, tai vat. Tu daugiau, nu aš labiau taip privaidinu. Nes ten, jo, pavyzdžiui, arabų šalis labai didžiulė rūkymo kultūra, bet man, pavyzdžiui, tas rūkymas labai jau, nu, persidėjo dėl to, kad... O, pavyzdžiui, nu, dar tada. Nu, davai. Nu, tai davai. Tai nu. Tam beduinų kaimelėje prie Petros, tai ten buvo ta Bešma ir Alamut, bet mes susipažinom su Tina, kuri 20 metų gyveno Švedijoje ir yra labai protinga moteris ir jinai yra egiptologija, jinai vedžiojo ekskursijas po tuos kraštus ir galiausiai jinai nusprendė visą savo nuostabų skandinavišką gyvenimą, kur ten žmonės be paliovos lipa karjeros laiptais ir pildo savo CV. Jinai nutarė jį baigti ir tiesiog persikraustyti į tą Wadi Musa miestelį šalia Petros. Jinai persikraustė ir ten susipažino su Yasser, kuris gal dvigubai už ją jaunesnis, jis yra beduinas ir jie įsimylėjo viens kitą. Ir jie yra susituokę 2 metus ir jie yra tokie laimingi ir jinai buvo mums kaip tiltas, nes jinai supranta ir mūsų, iš kur mes atvažiavom ir puikiai supranta tą vietą, kurioje yra. Ir mes daug su ja kalbėjom apie tuos vakarus, nu kad mes visi, o ko mes čia taip, o iki kada mes tą CV pildysim, kada jau mums sakys, kad čia jau pakanka, CV va pabaiga, tai turbūt iki mirties, o tie karjeros laiptai, kada jie baigėsi, kada jau tu gali jaustis pasiekęs, visada yra daugiau, o bet tada, kai pavyzdžiui, atsitinka kokia liga ar artimieji susirga, tada kažkaip staigiai viską suprantam. Ir vat man tas, aš kažkaip bandau ir šiame pasaulyje bandyti būti atsimerkus, bet labai dažnai kažkaip užsimerkiu ir užsimirštu. Jo. Tai Airbnb, mašina per internetą užsakyti. Jo, tarsi, Jordanija vienas dalykas yra, ko gerai finansiškai, tai nėra tokia brangi šalis, lygiai su Izraeliu ir kuo. Tai nuomokitės mašiną, jeigu esat jauni, tai
vyresniems neįsivaizduoju, ką parekomenduoti, nes jiems gal yra sudėtingiau, bet mano atveju tai aš manau, kad tiesiog būkit drąsus ir visur varykit. Ir jo, turistinėse vietose labiausiai Airbnb. Ir nežinau, moterims aš esu visiškai kad už solo kelionės, bet aš viena tikriausiai ten nekeliaučiau. Su vyru geriau. Išsinuomokit kažkokį vyrą. Lietuvoje? Nu, draugą, nežinau, su tėčiu. Nu, vis tiek tai yra geriau. Ir aprangą reikia stebėti, pečiai, keliai turėtų būti uždengti. Turėkite skarą dėl viso ko, bet nereikia jos visą laiką turėti. Taip. Bet ar nuo saulės, ar nuo kažko. Taip. Ir kas čia dar? Ir tai nėra dėl to, kad tai yra kažkas blogas. Ir gatvį nesilaižykit. Tiesiog tai yra normali pagarba, jeigu atvažiuoti kitą šalį, jūs turite gerbti ir tai viskas iškai yra normalu, jo. Nesilaižyti. Jo. Ha. Marokas, o aš paskui papasakosiu apie kitą. Marokas su mano tėvais, man tai labai svarbu, nes keliaudama supratau, kad tu pats gali daug ką nuostabaus pamatyti, bet yra šauniausia, kai tu gali pasidalinti to vaizdu, kurį matai. Ir kai aš buvau dykumoj, Maroko, aš galvojau, ko man trūksta, kokie žmonės norėčiau, kad būtų šalia manęs. Ir aš pagalvojau tik apie tėvus. Ir po metų aš ištiesiu tą savo svajonę. Tai nežinau, kaip bus, bet nu, labai kažkaip noriu. Ir kad jie vandenyną pamatytų, ir kupranugarį paglostytų, ir kad dykumą pamatytų. Tai va, o paskui aš skrisiu pas draugę į Edinburgą irgi antrą kartą. Nu jau vis tiek, tas amžius kapsi, tai labiau renkuosi važiuoti ten, kur jau buvau, jau kur saugu. Ir paskui dar skrisiu su tėčiu į Romą ir noriu jam Veneciją parodyti, o tada... O kitas jo dalykas, kad Beta įtikinau, jo nupirkau bilietus, varysim į Islandiją. Bus čia mano trečias kartas, Beta antras, bet eisim žygį pagrindinį, dėl ko važiuojam, ten yra 60 km žygis, vadinasi Langmano Laugur. Eiti per, kaip čia, vidurio Islandiją, bet kuo yra įdomus, kad tu pradedi pirmą dieną mėgį tarp ugnikalnio ir ledyno, prie didžiausio be ledyno, kuris yra Vatnajökull, kurio, pavyzdžiui, stiklo lava, nes ledynas susiduria su lava, tada tu eini per juodasias dykumas, taip pat per Islandijos kanjoną, jo, ir ten yra, jo, 5 dienų žygis, kas tiesiog yra labai rėdė. Tiesiog ir kenti, ja. Nes kiek per dieną nueisim kilometrų? Po jo, 16-17. Ir viską tai, ką neši ant savęs iš tikrųjų, tai tai vat yra tavo visas jo gyvenimėlis. Nu tai ir jeigu po šios kelionės mes vis dar norėsime būti kartu, tai manau, tai bus geros žinios. Aš kokias apie 25-as. Tai aš manau, kad panašiai, aš dabar negalėčiau skaičiuoti, bet man labai patinka, kad mes šiemet jau daug aplankėm. Daug jo, neplanuotai. Mes jau buvome ir Berlyne ir taip toliau ir va. Bet mano yra, aš iš ką esu labai dėkinga, kad kai man buvo 21 metai, aš buvau aplankius tik vieną užsienio šalį, Baltarusiją, nes tam buvo giminės. O vėliau ir visai, kas svajojau labai keliauti, bet kažkaip, nu, vat, kaip buvau mažai, nelabai keliaudavau, negalėjom savo to leisti. Bet vėliau įsisukau į teatro gastrolės ir ten per metus, ten kokias 10 šalių ir kažkaip labai sekasi, labai apdovanoja mane gyvenimas. Jo, ir šiaip kelionės yra visiškai požiūris. Nu, tavo nuostata, kurią tu turi iš tikrųjų savo galvoje, nes dauguma žmonių labai galvoja apie finansinį dalyką. Bet aš manau, kad jeigu tu turi norą, tu visą laiką gali keliauti ir tai visiškai yra tavo galvoje. Tai aš labai džiaugiuosi, kad čia, kad mes tai balansuojam jau antrus metus tiesiai pasakius. Nu taip, bet mes, nu, kaip, nu, mes išleidžiam pinigus, kuriuos kiti galbūt investuotų į mašiną ar ten būstą, taip. Ten rūbus, nežinau, taip. Kompą. Nu, mes tuos pinigus ten kažkaip įdedam, bet aš nežinau. Aš taip jaučiu, nes kompą gali pavogti, bet įspūdžių tieks netims. Ir istorija. Nu. Tai, nu jo, aš tai turiu. Tai sakyk, meilė. Ne, tai man tai yra dvi. Man tai yra, tiesą pasakyti, dabar Islandija ir Jordanija. Tikrai. Tai kaip vieną apsirinkti? Vieną? Vis dėlto Islandija. Nors kai buvau Jordanija priešingai, sakiau. Tai man trys Islandija, Jordanija ir Marokas. Nes visos tokios crazy, bet jeigu reiktų vieną, aš turbūt išskirčiau Jordaniją, nes tai, nu, gavau labai, jaučiu labai daug turto gavau per tas dienas, kai buvom.
labai tiršta visokių patirčių įvairiausių. Ja. Tai man tai yra svarbiausia. Mano tai Patagonija. Man irgi patinka. Patagonija. Tada ten toj Birmoj, kur yra, kaip ten vadinasi? Ai, šitas. Angkor Vatas, žinot? Va, ten fainai. Kur balionai skraido tarp šventyklų. Bet man šiaip, man tai visur įdomu, man visur reikia. Aš, man visur patinka. Ir Ispanijoje niekad nebuvau, Seviliją noriu aplankyti. Italijoje buvau kokius 6 kartus ir daugelyje miestų, bet Neapolio dar nemačiau. Ir noriu dar grįžti tos miestus, kuriuose buvau. Nežinau, visur gražu. Gal man nuobodžiau Europos kažkaip tos sostinės, nes... Nu, viskas labai suvaldyta. Bus labai dar įdomu, aš čia nežinau ir į temą, bet mano pusbrolis, kuris gyvena Kalifornijoje, jis dirba 7 metus inžinierium mobilių telefonų kompanijoje ir jis dabar metus pasiėmė tiesiog net netos metę darbą ir jau metus keliavo aplink pasaulį. Tai va, įdomu, bet tavarsi, visiškai per kiekvieną žemyną, tai dabar jis jau yra Patagonijoje. Tai va, dar per Ameriką ir va, grįž kažkada rudenį į Lietuvą. Tai va. Geras. Tai va, čia man irgi labai yra įdomu, kaip tai irgi veikia. Ar geriau yra keliauti tiesiog taip laikant atstumą, ar viską tada jau radikaliai. Aš tai taip norėčiau irgi. Yeah. Nors mano tėtis galvoja, kad reiktų dirbti visus metus ir kartą per metus nuvažiuoti į All Inclusive ir žiūrėti į savo pėdas ir baseiną. Ką jis mano apie tokias kelionės? Tai čia kiekvienam manau savai. Bet jei būčiau labai nusidaužius, tai gal būtų gerai, bet... Bet kartais yra, tai aš manau, normalu, čia nuo žmogus iškai priklauso. Tai yra irgi labai gerai ir tai yra... Bet aš kol kas jaučiu labai tokį godumą ir alkį. Ir aš manau, kad jo, manau, tai tikrai su Jonas, bet kada apkeliauti irgi pasaulyje. A, galvau, jo, All Inclusive vieš būti 3 savaitėm, nu gal... Jau Kempinski buvom, tai dabar reikia kitus aplankyti. Jo. Humus. Šiaip pagalvojau apie tos, pavyzdžiui, Petro į tam pasaulio stebuklę, tai buvo visai, kad to mulų šūdų kvapas. Ir taip fainai eini, nuostabiausiai vaizdai, bet visai, kad tas yra šūdų kvapas. Ir tik net, kai išvažiavom, dar jį atsiminiau. Tai šiandien gal taip. Man tai mėtom ir jo darbata. Nes vat nepasakau vieną finiausią dalyką, kurį parsivežiu iš Maroko, Jordanijos, tai yra arbatos receptas. Jo, tu nuostabiai darai. Jo, ir šita arbata, kad ir kur tu būtum, koks ir būtų ten plus 30, ar būtum iš tiesų nepažįstamų žmonėm, bet tai yra jungiantis vien, nes visi geria arbatą ir tai yra nuostabi kultūra, tai jo, tai man kvepia arbata visas kelionės, ypatingai arabų šalis, nes visur gausit arbatos. Jo. Jo. Jei neturi Coca-Cola's, jie turi arbatą. Taip, ir šiaip, nu, viso to nebūtų, jeigu... Taip, nesaulius, jeigu nebūtumėm sutikę vienas kitą, tai čia yra turbūt svarbiausia. Taip. Jo, nes aš turiu patį geriausią kelionių kompanioną. Taip, čia apie tave kalbu. Jo. Taip. Man tai Ačiū.